Sakau, bet neįriboja. Tiesiog. Gerai, labą dieną. Gerai, labą dieną. Esu Jūratė, dirbu Iskona GLT, tiesioginis pardavimas. Užduotis sekėsi pakankamai gerai, tik tiek, kad labai sunku buvo save prisiversti kartais, būtent padaryti tą dieną, nes perskaičiau pirmą užduotį antrą valandą nakties, galvoju, reikia rytdieną atidėti, bet ne, parašyta, gyvenimas priklauso tiem, kas dar čia ir dabar, dėl to atlikau iš karto. Ir tikrai pasiekiau rezultatus, nors vyras labai barėsi, sakė, ten nepadėsiu, ten nepadarysiu, bet aš visien pardaviau tą, ko man nereikėjo. Ir jam irgi. Dar patį seminarą, kaip jums pats sekė? Seminaras labai naudingas. Ką tikrai žinau, kad panaudosiu, tai tai, kad neleisiu kritikuoti tiem žmonėm, kurie už man nesumokės nei lito, kur mano sąskaitas neapmokės. Tai, manau, yra labai svarbu, nes labai dažnai žmogus tikrai pradedi jaustis kažkoks kaltas, kažką netoks padaręs, ne tą padaręs, kai tave pradeda kritikuoti. Ir tai labai žlugdo, taip pat tikrai neleisi kritikuoti, jeigu už mane mano sąskaitų neapmokės. Ir tikrai rekomenduoju visiems, nes tai padeda susitvarkyti tiesiog savyje, būtent priversti save daryti šiandien, nes kas jei ne aš ir kada jei ne šiandien. Ačiū Laima labai.